Pamenat, kai buvo 9-metis vaikas ir pirmą kartą kine pažiūrėjote pirmus Transformerius ir sau pagalvojote: wow, kaip norėčiau, kad manęs tėtis girtas nedaužytų. Palauk, kažkaip netaip šitas. Pamenate, kai pirmą kartą žiūrėjote Transformerius kine ir sau pagalvojot, būdamas vaikas: wow, kaip norėčiau, kad šitą filmą perdarytų su šudinais efektais ir dar blogesnė vaidyba. Nepamenat? Va būtent. Ar žinojote, kad egzistuoja kino kompanija gyvenanti vien iš neoriginalių idėjų? O tai nėra didžioji dalis kino kompanijų tokios? Taip, bet 1997 metais įkurta Asylum studija visiškai neslepia, o kaip tik didžiuojasi tuo, kad vagia filmus. Asylum studijos biznio praktika remiasi tuo, jog atėję į prekybos centrą pirkti DVD, sumaišysite filmus ir nusipirksite jų gaminį, kuris yra vos nuo autorinių teisių pažeidimo. Čia aš, Klajumas, ir kviečiu jūs pasinerti į keistą Asylum studijos ir jūsų kurto kino termino mockbuster pasaulį. Šį kartą ir asilui aišku, kokį filmą jie kopijuoja. Žiūrim Transmorferius. What the fuck? Within hours, 90% of the planet's population is destroyed. Filmo veiksmas vyksta po to, kai robotai užėmė žemę ir visi jos gyventojai pasislėpė po jos paviršiumi. Panašu, kad visus blogus aktorius jie susirinko kartu su savimi. Not to organize a mass suicide that will jeopardize everything we have built. We are not ready for an assault. We need to take this planet back. I should have left you on that street corner where you were standing. But you didn't. Pagaliau gauname susipažinti su mūsų herojais, kur požeminė pasipriešinimo grupuotė ruošiasi atakai prieš mašinas su bidono dangčių su prilipinta naktinė lempa iš Ikėjos nitruką nudažyta. Iš karto noriu pagirti Asylum studiją už tai, kad šie matomai samdo operatorius sergančius Parkinsonu. Tikrai tikiu, kad jiems sunku surasti darbo, nes tas filmavimas yra per beveik 10 minučių filmo nieko nesužinome apie personažus, nieko iš jų nepamėgstame. Tačiau darosi aišku, kad 80% filmo yra filmuota folga apklijuotame kambaryje, kuris primena Bolt iš Terminatorių. I am back! Oi, oi, oi! When do you die? You fall into the molten metal! Kuda? В железную лужу! Kuda? Filmas yra pagrindė filmuojamas viduje, kad nereikėtų įkvoti savo vaiko dienpinigių dydžio biudžetų, robotų efektams ir lokacijoms. Geriausia žemės karių komanda tęsia savo misiją po Žirmūnų tiltų, kai ekrane pamatome random radarą, kuris velniai žino, ką rodo. Čia robotai, o čia... O tai čia kas? Kas čia? Žiūrėkit, duosiu patarimą kitam kartui. Jeigu mokslinėje fantastikoje neaiškinate, ką daro jūsų technika, ir tai nėra koks realus karinis aparatas, reiškia, jūs tiesiog pasakėt... Ką su radaru darom, ką paišyti? Pohui, dėk kažkokių šmirgelių ir viskas, blėt, su jais. Koks geras. If their position's exposed, they may have to engage. Sir? What is it? These enemy targets just appeared out of nowhere. What do you mean they just appeared? Atsiprašau. These two positions were initially identified as part of the terrain. Now they're showing up. Jums gal stiklinės vandens? Atsikosit gal norit? Ne, reiks skubėt filmuot. Laikas pinigai. Toj pačioj salėje už pusės valandos senukų joga. Misijai po Žirmūnų tiltų nepavykus, kaip paskutinė pagalba žmonijai, yra atšildomas superkarys Warrenas, kuris savo nestandartiniu mąstymu turėtų išlaisvinti visą žmoniją. Warrenas Mitchellas, anot kitų karių, yra vienintelis žmogus, kurios smegenų bangų negali susekti mašinos, nes jis masto kaip jos. Okei, gerai, žiūrėk. Ne, man užteks jau, na, šitą šūdą, aš varau namo, turiu gyvenimą. Ir koksgi tas minėtasis nestandartinis Warreno mąstymas? Su
sudaužyti visai savo komandai snukius. Nu. Jie vis tiek geriau treniruojami nei dabartinis Lietuvos rytas. Televisa presenta. Mūsų herojų Warrenų į pagalbą yra atšildomas jo draugas ir bendražygis Ichi. Hei, seniai, aš irgi taip pat įbūščiau žinodamas, kad turiu vaidinti tokiam šūdė. Atšildžius du už karo nusikaltimus užšaldytus nusikaltelius ir jiems davus pabūrį, galima eiti į mūšį. Panašu, kad šią kariuomenę rengia tavo klasiokas, kuris į mokyklą nešiodavo britvininko kožą, bet nieko su motoru apart mechaninio buliaus Palangoje nėra apžergęs. Hello, my name is Dr. Boleslav Alekseevich. Lalaila kažkokia lievesnė, neatsimenu. Trumpai drūtai, mokslininkas jiems pasako, kad robotus reikia užkrėsti ir nugalėti iš vidaus. Taip prie voktų filmų idėjų galime pridėti ir nepriklausomybės dieną. Dar truputėlį bazėje pasitrynę, mūsų personažai vėl lenda į lauką kovoti su mašinomis. Mūsų akinius nuo saulės naktį dėvintis herojai pakliūva į susišaudimą su mašinomis ir vienas iš jų yra sužeidžiamas. Pasipriešinimo vadas Warrenas kojomis sugeba nustumti milžinišką robotą. Žinoma, problemos čia nesibaigė ir žmonių į bazę partemtas robotas pritraukė savo draugelius. Toliau žmonių bazė puolant mašinoms, karo laukė buvusią mokslininkui šauna mintis perkelti energijos šaltinį į kitą robotą ir tai padaryt kažkaip... Aš nežinau. Tačiau valio, pasirodo Lalailos vedėjas, kuris pasirodo, kadaise turi sukūręs mašiną, kuri kaip tik buvo skirta kariniams tikslams ir jos smegenų bangų negali aptikti kitos mašinos. O kurva! Jo antroji mašina buvo sukurta palaikyti kompanijai. Į Warreną iš lauko partemto roboto yra įkišama nauja Duracell baterija ir šis vėl patraukė į lauką. Šį kartą ieškoti pasimetusios komandos norės ir užbaigti visą karą. Mašinos tuo metu vykdo savo lėtą ataką, lauke ir toliau tęsiasi amžinas lietus. Pagaliau žmonės griebėsi savo rimčiausio ginklo, milžiniškų liustro, ai, čia kažkokie tai satelitai. Kaip ir kiekvienam tokio tipo filmui priklauso, mūsų herojai patenka į pagrindinę mašinų ateivių pabaisų bazę, o ten reikia ją sunaikinti iš vidaus. Atlikus privaloma... Neik, tu mirsti! Eisiu, nes privalau. Sceną judame link filmo kulminacijos, kur mūsų herojus patraukia sunaikinti mašinų ir jam tai, kaip supratau, pavyksta. Vienintelis to ženklas yra kažkodėl dėl to orgazmo patyrusi kapitonė. Pst, kurios negaliu kaltinti, nes ir pats biškį baigiau, kai supratau, kad nebedaug šito filmo liko. Ir filmas tuo ir pasibaigė. Mediniai personažai, blogai nukopijuoti garsių filmų elementai, baisūs efektai ir tragiška vaidyba susideda į filmą, kurį taip meiliai dabar vadiname Transmorferiais. Taigi, ačiū visiems susirinkusiems pasižiūrėti šiek tiek kitokios šį kartą mano kino recenzijos. Kokia dar be recenzijos? Teens woke up the neighbors, interior crocodile alligator, I drive a Chevrolet movie theater. You already know what it is, Street Stars, Radio World Famous, Pretty Boy Floyd, Chip the Ripper.